1944 metais įvyko Lietuvos reokupacija. Sovietinė kariuomenė sugrįžo į Lietuvą. Liepos 13 dieną buvo užimta Lietuvos sostinė Vilnius, rugpjūčio 1 buvo užimtas Kaunas, 45 metų pradžioje buvo užimtas mūsų uostamiestis Klaipėda. Į Lietuvą sugrįžo sovietinė valdžia. Į Lietuvą atvyko toks Maskvos patikėtinis Ivanas Serovas. Jam buvo įsakyta atkurti Lietuvoje represinės struktūras. NKVD komisaru tapo Josefas Bertašiūnas, NKGB komisaru tapo Aleksandras Gudaitis Guzevičius, pirmoju Lietuvos komunistų partijos sekretorium tapo Antanas Sniečkus. 1944 metais, lapkričio 11, buvo įkurtas VKPB CK, politinis biuras, kuriam vadovavo Michailas Suslovas. Visiems žinomas jo posakis – Lietuva bus, tačiau be lietuvių. Vėl prasidėjo trėmimai iš Lietuvos. Pirmieji gyventojai, kurie iš Lietuvos buvo ištremti, tai buvo vokiečių tautybės asmenys kartu su savo šeimom. Čia mes matome ataskaitą apie vokiečių tautybės žmonių išvežimą iš šiaurinių Sovietų Sąjungos rajonus. Prasidėjo masiniai trėmimai. Iš Lietuvos buvo įvykdyti trys didžiuliai masiniai trėmimai, kurių metu buvo išvežta 113 tūkstančių Lietuvos gyventojų. Kaip atrodo lietuvių šeimos išvežimas iš savo namų, į tremtį mes matome šitoj nuotraukai. Šeimos būdavo išvežamos sunkvežimiais iki artimiausios geležinkelio stoties, ten jos būdavo laipinavos į tokius gyvulinius prekinius vagonus. Kelionė į tremtį trukdavo įvairiai, paprastai jinai trukdavo nuo 3 savaičių iki 3 mėnesių. Traukiniai su tremtiniais važiuodavo per visą Sibirinę Sovietų Sąjungos dalį. Stotyse įvairiuose miestuose tremtinių ešalonų laukdavo taip vadinami pirkėjai. Tai kolkozų pirmininkai, sovkozų direktoriai, miškų ūkių direktoriai, jie iš tremtinių rinkdavosi pigią darbo jėgą. Šitose nuotraukose mes matome lietuvius tremtinius išlaipintus iš vagonų, kurie laukia, kada juos tie vadinami pirkėjai išsirinks. Išsirinkę pigią darbo jėgą, pirkėjai, taip vadinami, tremtinius gabendavo į galutinę jų gyvenamą vietą, į galutinę tremties vietą. Kai kurie tremtiniai buvo vežami garlaivės didžiosiams Sibiro upėm, kadangi keliauti būdavo galima tik tai šiltuoju metų laiku, kai kurie tremtiniai buvo varomi pėsčiomis į galutinę tremties vietą. Tremtiniai būdavo apgyvendinami baisiose sąlygose, apleistuose tvartuose, sandėliuose, žeminėse, barakuose. Jos iš karto užpuldavo įvairūs parazitai, blusos, utėlis, blakis. Jos užpuldavo nežmonišką šaltis, kadangi Sibirė būdavo labai šalto žiemos, taip pat badas. Ir jie iš karto susidurdavo su vietinių gyventojų nepykanta, nes vietiniam gyventojom iš anksto būdavo pasakyta, kad čia atvažiuos banditai, fašistai, visokie parazitai, tinginiai, ir jūs juos kreuskit ir jų nekeskit. Noriu atkreipti jūsų dėmesį į šį didžiulį Sovietų Sąjungos žemėlapį. Jame skirtuliukais, kvadračiukais yra sužymėtos visos lietuvių gyventojų tremties ir įkalinimo vietos. Kaip matau, daugiausiai tokių vietų yra prie didžiųjų upių Sibiro, kur yra labai atšiaurus klimatas ir kur gyventi reikia labai sunkiomis sąlygomis. Taip pat noriu parodyti visą eilę daiktų susijusių su tremtimi. Visi šitie daiktai, išvažiuojant į tremtį, buvo pasimti, įsivežti į Sibirą, išsaugoti ir sugrįžus padovanoti mūsų muziejų. Šie eksponatai yra susiję su tikėjimu. Mes matome maldaknygės, rožantėlius, šventus paveikslėlius, matome mūkeles. Mes taip pat matome labai gražius lietuvaičių moterų rankdarbius. Lietuviai tremty dirbo pačius sunkiausius ir menkiausiai apmokamus darbus. Daugelis iš jų dirbo miške, kadangi Sibirė taiga kirto mišką, sakino mišką, matom, kaip moterys į didžiulės bačkas pilsto sakus. Dauguma lietuvių dirbo taip pat žemės ūkį, matom, kaip ganomis Sibirė gyvuliai. Išgyventi tokiose sąlygose buvo labai sunku. Todėl lietuviai stengiasi išlaikyti savo tapatybę. Jie draugavo, tuokėsi, mes matom labai gražias Lietuvos tremtinių vestuves. Lietuvos vaikai stengiasi kuo daugiau išmokti. Štai čia mes matom jaunuolį, kuris ruošiasi egzaminam į kažkokį tai Sibiro universitetą.
Labai daug lietuvių tremtinių, tremtį mirė arba žuvo. Apie tai mums šiandien primena laidotuvių nuotraukus, taip pat primena lietuviškų kapinių nuotraukus. Žinom, kad nuo 2006 metų Lietuvos jaunimas dalyvauja tokioje ekspedicijoje misija Sibiras. Tos ekspedicijos metu Lietuvos jaunimas važiuoja į Lietuvos gyventojų tremties ir įkalinimo vietas ir stengiasi sutvarkyti kapines. Tačiau sutvarkomas tik labai mažas taškelis ant didžiulio Sibiro žemėlapio, kadangi dauguma lietuviškų kapinių jau yra sunaikintos, kadangi tiesia geležinkelius statė miestus, hidroelektrinės, kai kurios kapinės tiesiog yra apėjusios mišku. Pirmieji grįžimai iš Sibiro, iš tremties, prasidėjo 1956-60 metais. Štai šitoj nuotraukoje mes matome lietuvaitę mergaitę, kuri laukia traukinių, kuris ją išveš Lietuvos link. Grįžimas į Lietuvą buvo labai sunkus ir sudėtingas, kadangi Lietuvoje lietuvių tremtinių niekas nelaukė, skyrus jų artimiausių žmonės, ypatingai nelaukė sovietinė valdžia. Ir štai šitoj nuotraukoje mes matome šeimą, kuris sugrįžo iš Sibiro, sėdi prie savo namelio ir negali užėti į vidų, kadangi šitame namelyje apsigyvenė kiti atėjūnai rusai arba surusėję lojalūs sovietiniai valdžiai piliečiai. Taip pat lietuvių tremtinių niekas nenorėjo registruoti, niekas nenorėjo priimti į darbus. Lietuvos tremtinių vaikams buvo labai sunku mokyklose, jaunimui praktiškai buvo neįmanoma įstoti į aukštasias Lietuvos mokyklas. Ne visi tremtiniai grįžo į Lietuvą, kai kurie iš jų pasiliko tremties vietose, kai kurie iš jų važiavo pas savo gimines, kai kurie apsigyveno didžiuosiuose Sibiro miestuose. Noriu parodyti visą eilę eksponatų, kurie yra susiję su lietuvių tremtinių gyvenimu. Šiandien Sibire tremtinių gyvenimas grimsta į gilę praeitį ir todėl mes Lietuvoje turime stengtis, kad šita istorija nebūtų pamiršta. Per pirmą ir antrą sovietinės okupacijas sovietai iš Lietuvos išvežė 132 tūkstančius gyventojų, kas septintas iš jų iš tremties negrįžo.